Sveiki visi, aš Vaidas Saldžiūnas, laidoje pas Algį, kaip Algis minėjo, iš bunkerio, kadangi pats Algis šiuo metu pas pingvinus Folklendo salose kažkur keliauja. Tai mes aptarsime tai, ką ir žadėjau paskutinėje laidoje savo trumpoje maištą Prigožino, žinoma, galima pabaigti, uždaryti šitą temą, kadangi na, šiaip ar taip šitas maištas išsikvėpė, kai įrašinėjau praėjusią laidą šitas maištas, atrodė, kad jisai vienai per kitaip greitai pasibaigs, tiesa nesitikėjau, kad taip greitai viskas įvyks ir būtent taip pasisuks įvykiai taip, kaip jie baigėsi. Putino pažeminimu, kadangi pats Jevgenijus Prigožinas sugebėjo išlikti sausas gyvas, kur jisai iš tikrųjų yra, ar jisai Baltarusijoje, kai buvo skelbiama, ar Rusijoje, ar kažkur tai kitur, jau dabar jau nebe taip ir svarbu. Svarbiausia vis dėlto tai, ką parodė šitas maištas, na daug, aišku, apie tai jau kalbėti, atrodo, nusibodusi šita tema yra, bet vis dėlto reikėtų pabaigti, nes nuo to priklauso tai, kas klostysis Rusijoje, mano manimu, per artimiausius, na galbūt kelis mėnesius, galbūt kelias savaitės, galbūt šiek tiek ilgiau, labai sunku pasakyti, tai priklauso nuo kelių veiksnių. Tai pirmiausiai nuo to, kas įvyko ir taip, kaip dabar bandoma pristatyti Rusijoje. Tai iš režimo pusės, iš Vladimiro Putino pusės mes labai aiškiai matome, kad bandoma ieškoti herojų, bandoma ieškoti pasiteisinimų, bandoma visai kaip propagandiškai užglaistyti šitą dalyką, kas įvyko. Ir tai yra praktiškai neįmanoma. Tai yra kaip keura kibera bandyti prisemti vandens, kadangi mestas buvo iššūkis, jam nebuvo deramai atsakyta, o vienintelis būdas, kuo tai pasibaigė, baigėsi kažkokio tai susitarimu, kad ir ką, paskui jau bandytų sakyti, neikti. Prigožinas išlieka gyvas, jam yra suteikiama faktiškai amnestija. Visiems Wagner samdiniams, kurie pasileido šitą žygį link Maskvos, irgi daugiau mažiau suteikiama amnestija, nesvarbu, kad numušti Rusijos kariniai oro pajėgų lėktuvai, vienas tiksliau lėktuvas ir berods šeši sraigtasparniai, labai svarbus, ne piniginė vėlgi išraiška, kaip Lietuvoje mėgstama sakyti, o konkrečiai savo pajėgumais, ką jie gali suteikti kare Ukrainoje, ką jie gali padaryti apskritai Rusijos kariniams pajėgoms, kokią naudą pridėtinę vertę duoda, tai šiuo atveju yra pakankamai rimtas nuostolis, bet daug rimtesnis nuostolis, aišku, vis dėlto yra būtent Rusijos ir armijos prestižui, režimo pačiam prestižui, taip kaip jisai atrodė iki šių įvykių, kaip ne kažkoks monolitinis nepalaužiamas, nepaisant viso to, kaip nesiseka karas pusantrų metų, šita neva specialio operacija, 3 dienų ar 10 dienų, kad ir kiek ten buvo jinai suplanuota, bet kuriuo atveju per pusantrų metų ne tik tai nesugeba pamato padaryti, bet ir vos ne sukeliamas sėkmingas maištas prieš režimo valdžią. Visą tai mes matėm, visą tai mes žinome, kodėl aš tai kartoju. O kad pastarosim dienom dedasi labai įdomus įvykiai pačioje Rusijoje, be visų šitų herojų paieškų, visi šitie Putino apdovanojimai, ypač specialių operacijų pajėgų kariams, kurie tenai stovėjo Maskvos prieigose ir buvo pasiruošę tapti tą paskutinę gyvąją liniją, jeigu būtų prasiveržę Prigožino pajėgos. Yra ir kita dalis, kuri visais laikais, tokiai, ypač Rusijoje, kartojasi, tai yra valymai. Dabar mes matome valymų pradžią, galbūt ne tiek netgi matome, kiek girdime daugiau gandų, na, iš Rusijos visą laiką su labai didelė doze atsargumo reikia žiūrėti visus šitos gandus, kadangi na, gandai toks dalykas ir yra, kad šaltinių patikrinti faktiškai neįmanoma, net jeigu kažkas sako, kad čia yra labai patikimi geri šaltiniai. Tai nebūtinai yra tiesa, nes kiekviena pusė ten yra suinteresuota savo kažką tai versiją pateikti dėl savo priežasčių. Tai bet kuriuo atveju tai, ką matėme prieš savo akis maišto metu, pavyzdžiui, generolas Surovikina, kuris kreipėsi į, iš pradžių naktį kreipėsi į patį Prigožiną ir vos ne į išdavystę apkaltino, bet jisai yra kaip ir dingęs, aišku, amerikiečiai pasistengė dar paberti druskos ir na, tokia informacija kištelti, kad neva jisai iš tikrųjų iš anksto žinojo apie šitą rengiamą maištą, todėl dabar viena iš versijų yra, kad jis pats Surovikinas yra sulaikytas. Surovikinas generolas, kuris vadovavo Rusijos okupacinėms pajėgoms Ukrainoje, tiesa neypatingai sėkmingai, bet ir nebuvo toks nevykėlis visiškas, kaip ir prieš tai operacijai vadovavo
vadai. Kita vertus, jisai yra kaip ir tiesioginis generalinio štabo viršininko Valerijaus Gerasimovo pavaldinys, tai abudu šitie karininkai iki šiol yra faktiškai dingę. Kai buvo Putino susitikimas su jėgos struktūrų atstovais, tai atėjo tik tai amžinai Rustaveidis gynybos ministras Sergejus Šoigu. Nei Gerasimovo, nei Surovikino mes jau kurį laiką nematome, galbūt pamatysime, galbūt tai nėra taip svarbu, nes norint parodyti, kas yra kas Rusijoje, tai visą laiką stengiamasi tuos lojalistus vienai per kitaip galiausiai iškišti į viešumą. Mes pastebėsime, kad daug per pastaruosius metus buvo šitų gandų, kad kur dingo Šoigu, Šoigu yra nušalintas, Gerasimas nušalintas, paskui jie vėl pasirodo ir vėl matome, kad jie yra, tebe vadovavo iki šiol, ar bent jau formaliai. Kita vertus, maištas viską keičia, nes maište pasirodo, kas yra lojalų žmonės iš tikrųjų. Ir na, akivaizdu, kad šitas maištas nebūtų įvykęs bent jau kitokios stadijos, kuris pasiekė kulminaciją, jeigu nebūtų buvę paramos tyčinės ar netyčinės iš Rusijos armijos. Tyčina tai aišku, kai yra jau na, tiesioginiai veiksmai, padedant samdiniams, maištininkams judėti į priekį, netrūdant jiems netyčinai, tik kai yra Rusijoje tradicinė neorganizuotas iš esmės chaosas, pasimetimas kritinėmis situacijomis, kai bijoma prisimti atsakomybę už savo veiksmus, nes nežinia, kuo ta atsakomybė gali kainuoti, ką negali kainuoti. Ir